Pirmiausia, paklausiu, koks pirmas įspūdis klausius metinio pranešimo Nausėdos? Prezidentas pradėjo nuo to, kad šie metai yra rinkimų metai ir iš pranešimo tai buvo labai akivaizdu. Jis, aišku, kalbėjo labai subtiliai, mes negirdėjom jokios panegirikos opozicijos partijoms ir tai yra natūralu, bet na, iš esmės tai buvo išsami gyvenimo šalyje apžvalga, būtent praktiškai labiausiai ir koncentruojantis į tas rytis, kurių iš tikrųjų vyriausybė turi žymiai daugiau galios negu prezidentas. Saugumo politika išlindo pačioje pabaigoje, kaip ir užsienio politika ar apskritai užsienio politikos gana nedaug buvo. Tai realiai prezidento pagrindinis siekis turbūt šio metinių pranešimų buvo parodyti tai, na, kad jis mato, kaip dabar viskas Lietuvoje vyksta, kad jis nėra viskuo patenkintas. Suskaičiavau apie 9 momentus, kuriuose na, arba akivaizdžiu, arba labiau tarp eilučių yra kritikos dabartiniams valdantiesiems. Na, tai yra visiškai tikėta, nes liko prezidentui antroji kadencija. Nuo jos turbūt labiausiai ir priklausys tai, kaip mes apie jį paskui kalbėsime po 10, po 20, po 30 metų. Jeigu prezidentas nenori tikrai įnešti kažkokį pėdsaką vidaus politikoje, jam svarbu turėti gerus santykius su vyriausybe ir jam na, šiuo atveju turbūt visos viltys į tai dedamos, na, kad po rinkimų bus kita vyriausybė. Gal yra kažkas, kas nustebino kaip tik šioje kalboje? Na, tai gal ir buvo netikėta, iš tikrųjų, kad saugumo politika, užsienio politika labai vėlai prezidento ūpose šie klausimai atsirado, ir nebuvo gal taip išsamei, kaip buvo galima tikėtis. Na, galbūt šiek tiek nustebino, kad globalizacija paminėta kaip grėsmė, bet šiaip realiai kažkokių tokių didesnių staigmenų nėra, na, ir gal tik tai, ko nebuvo tame tekste kalbos, kurį mes turbūt visi turėjome iš anksto, apie Moniką Navickienę intarpą, na, turbūt galima daryti prielaidą, kad kalba buvo gerokai iš anksto parengta, o kai atsitiko ši istorija, tai prezidentas, na, tiesiog negalėjo atsisakyti dar progos pakritikuoti papildomai raštrai Navickienę ir netgi nusprendė pasirinkti analogiją su Pakso istorija, kad pasiteisinimas tas pats, kad aplinka kauta. Ar pelnyta tokia kritika? Na, iš esmės aš sakyčiau, kad turbūt pačios Navickienės praėjusios savaitės komunikacija kažkiek ir išprovokavo, na, nes ji leido savo žiniasklaidai komentuoti tai, na, ką jį mano apie prezidento komunikacijos Sinkevičiaus atvejį ir jos atvejį skirtumus, na, ir realiai, na, istorija tikrai nemaloni ir nepuošinti buvusios ministrės, na, ji iš esmės, na, atrodo, bando kažkaip tą savo atsakomybę sumenkinti, lyginti su Sinkevičiumi, kalbėti na, apie prezidento 2 standartus, o prezidentas yra iš tikrųjų tikrai juk jautrus kritikai, atsimenantis tokius dalykus, na, ir šiuo atveju nepraleido progos ir asmeniškai Navickienės kartu, Navickienė turbūt su Justinu Marcinkevičiumi vienteliai paminėti vardais ir pavardėmis. Na, tai įtraukti į kompaniją pačiai pabaigai. Ar yra kažkas, ką galėjome išgirsti, ko tikėtis, bet nebuvo paminėta? Na, tai kaip ir sakiau, turbūt aš visgi maniau, kad bus išsamiau kalbama apie užsienio politikos klausimus, apie saugumą, apie Ukrainą. Tai paminėta gana fragmentiškai, bet aš manau, kad na, prezidentas reaguoja ir į tai, kas yra viešoje erdvėje. Jeigu prezidentas būtų pranešimą turėjęs sakyti kovo, balandžio mėnesiais, na, tai turbūt nešvengiamai būtų kito lygmens dėmesys. Dabar ir viešoje erdvėje, na, Ukrainos klausimai kažkur atrodo truputėlį pasislinkę į šoną. Amerika galiausiai susitarė daug paramos ir visi truputėlį atsipalaidavo. Tai prezidentas kažkaip irgi atrodo galbūt ir į tai reaguodamas, santykinai na, skyrė nedaug dėmesio, kas jau kartojasi ne pirmoje kalboje, teisingumo klausimams tikrai yra gana mažai dėmesio, nors prezidentas yra tas, kuris formuoja teisėjų korpusą didelę apimtimi na, ir tikrai čia jo įgaliojimai yra svarbus, bet na, realiai praktiškai mes, na, labiau apie teisingumo dalykus kažkiek girdėdavome, na, kai jis kalbėdavo apie kitas temas ir truputėlį kontekstą, bet bendrai, na, kad būtų daugiau išplėtota, tai to nebuvo.